trečiadienį didžiąją dalimi spręsis Wolves likimas Europos turnyre. Kokiomis mintimis pasitinkate mačą Rygoje? Suvokiam tą svarbą šitų rungtynių, bet vis dėlto aš manau, kad mums svarbiau yra mes patys. Mūsų žaidimas, mūsų kova, mūsų žaidimo kokybė. Ir jeigu bus ta kokybė, aš manau, kad šansai yra geri. Kokios reakcijos tikitės iš komandos žaidėjų po ne visai sėkmingų rungtynių savaitgalį? Tikiuosi susikaupimo, kieto žaidimo ir žaidimo kartu. Po pirmojo rato rungtynių prieš Prometėjį ši komanda iš esmės pakeitė savo veidą, atliko pokyčių sudėtyje. Kokia dabar tai yra komanda? Jie pridėjo dar daugiau talento puolime. Turi daugybę žaidėjų, kurie gali tiesiog individualiai susikurti ir nulemti rungtynių baigti ir mesti daug taškų. Šiaip komanda, puolamoji, sakyčiau, komanda. Pernai lygoje pirmajame rato mače pavyko sustabdyti jų lyderius, tai Ronaldo Marčio ir Andrejų Bolviną. Į ką labiau koncentruosit savo gynybą šiose rungtynėse? Ta gynyba bus svarbi, pirmiausia, atšoka kamuoliai ir ta greito puolimo stabdymas. O po to bus labai daug 2-2 situacijų, esmė 2-2 situacijos ir dvikovos, sakysim taip, individualiai, kiekvienas žaidėjas turės sustabdyti, nes negaliu įvardinti kažkurio tai vieno, bus labai, labai turi daug žaidėjų galinčių pelnyti taškus. Kaip sakot, kad Prometėjų komanda yra į puolimą orientuota, ekipa, kiek talentų turi gynyboje? Negali sakyti, kad visiškai jie nesigina, jie gali gintis pakankamai, bet turbūt labiau mėgsta pulti ir tą daro geriau. Visiškai sustabdyti, ko gero, bus sunku, bet mes turim juos limituotą atimti, nors 10% iš jų, nuo jų žaidimo kažkas ir patys būti solidus puolime. We are cool. Let's go.